Labas vakaras. Tai šiandien pamėginsim taip truputėlį trumpai, bet saldžiai ir ne iš karto tokį priminimą padarysiu, kad vėl komentaruose rasit telegramą, tai ten rasit visą informaciją, kaip man dabar sekasi, prisijungimus prie privačių grupių ir taip pat, jeigu norit treidinti ar ne per VEX programėlę, irgi rasit nuorodą. VEX yra žiauriai gerai, nes nereikia tvirtinti tapatybės, žiauriai geri bonusai, didelis leverage, ko Europos Sąjungai greitai nebeliks, tai tikrai naudokitės galimybę, tradinkit ir mes visada rasim geriausius, ar ne, geriausius pasiūlymus ir galimybės, kur tradinti. O dabar eikim prie price action ir prie bitcoino. Tai aš jau buvau šorte ir mane iš šorto išstopinė. Ir realiai į identišką šortą vėl įlipau. Ir gavom štai tokį viką, ar ne? Mano stop lossas buvo truputėlį žemiau, buvo prie plus 5% kažkur su 20x leverage ir plus aš didžiąją dalį pelno jau buvau čia apačioje nuėmęs apie 50%, nu, čia taip sakau, tai didžiąją dalį, didžioji dalis būtų, jeigu būčiau nuėmęs 90% pelno ir palikęs ten 10% toliau, ar ne, nes mano vis dėlto galutinis targetas vis dar yra šitie lows, vis dar yra šitie lows. Va štai čia. Čia turėtų būti magnetas visiškas ir turėtumėm link čia eiti ir turim visą liquidity curve, kuri, nu, tiesiog yra nuostabus laipteliai, kaip raketa tiesiog turėtumėm čia vat, taip pat ir praskristi į apačią. Bet tai gali užtrukti. Faktas, kad ne viskas iš karto gali įvykti, jeigu reikia sukurti likvidumą, kad ir šitoje vietoje, kad pasiekti šitą tašką, tai taip ir padarys pirma market makeriai, ar ne? Bet tai mums nesutrukdys truputėlį paskalpinti. Tai vat naujausias mano skalpas yra, labiausiai dėmesį atkreipiau į paskutinę sukurtą supply zoną, kuri štai čia buvo, ar ne, jinai nėra pažymėta, tačiau čia jinai labai lengva zona. Labai lengva zona, per čia lengviau bus. Tai vat, taip. Ir va taip va. Ir kai jau gavom kažkokį tai didesnį rejection, ar ne? Kai gaunam rejection, štai rejection tai reiškia, kad mes atgal, kad mes atgal sugrįžtam, tai reiškia, nėra jokio candle body close šitoje zonoje, sugrįžtam, važiuojam dar kartą, truputėlį pabuvom, bet jokios didesnės reakcijos nebuvo, ar kažkokio displacemento į viršų, tai reiškia, kad su jėga kiltų į viršų, ar ne, tai mes tiesiog rejectinom ir kai į apačią pradėjom leistis, užėjau į tradą, stop lossas virš šito high truputėlį, čiut, dėl viso ko pikto, ir po to stop loss iš karto perkeliu, o dabar jis iš vis nėra reikalingas, kol kas nesu uždėjęs, nes tiesiog viskas labai gražiai į apačią rieda ir nėra priežasties, kodėl mes turėtumėm bent jau dabar sugrįžti į viršų. Tai va, tai toks mano tradas ir mes esam vėlgi šitame masyviame 4 valandų range. Tai mes esam vis dar viršutiniai daly, tai faktas, kad reiktų pagrindę šortų ieškoti ir ypač toj 25 procentiliai, ar ne, taip pat kaip ir longų, reiktų ieškoti iš toj 25 procentiliai. Ir ne šiaip ieškoti, kai kaina, ar ne, jeigu, tarkim, pradėtų kilti ir užeitų iš tą zoną, reikia mums open interest divų, CVD divų ir taip pat irgi to nepakanka, o geriausiai, kai ant didesnio time frame, čia jau visiškai individualiai priklauso, gaunam breakout structure, ar ne? Faktas, kad galima remtis ir dar įvairiausiais dalykais, bet taip aš treidinu, daug metų treidinu ir man tai puikiai sekasi. Tai vat, ir viskas, man atrodo, šiam vakarui. Viskas labai paprasta, nieko sudėtingo. Tai vat galima būtų jau treidą uždaryti čia, ar bent jau dalį jo uždaryti. Ir būtų galima eiti ar ne miegoti, bet aš kol kas paliksiu. Šiandien vienas iš grupės narių labai taikliai pasakė apie mane, kad aš mėgstu pirmą TP, jeigu tokio didesnio time frame, visada ant 0,5 savo ir gražiai nuimti ir labai sutaptų su šita zona. Bet principė vėlgi sugrįšiu ir pasakysiu, kad čia yra visiška raketa turėtų būti į apačią, nes tobuli laipteliai yra padaryti.
Tai va, ir labai gerai būtų viską va čia apačioje svypinti. Neturime būtinai nusileisti štai čia į apačią, į tą 25 procentėlę, bet šitą svypinti tai tikrai reiktų. Čia tik yra laiko klausimas. Tai va, toks gražus treidas. Ir šiandienai tiek, toks trumpas video, esu labai pavargęs. Rytoj vėl kraustomės, poryt vėl kraustomės iš vieno į kito viešbutį ir tada jau truputėlį būsim apsiraminę. Bus likusios dar 4 dienos kitame viešbutį, nežinau kaip ten pavadinti, ne viešbutis, ten Airbnb toksai, labai fainas Airbnb. Ir tenai jau kontento biškį paduosim, laukiu šiaip labai daug įdomių dalykų, su sraigtasparniu skrisiu, nebeatsimenu, 14, man atrodo, dieną, tai bus irgi labai fainai, bus kontento, tai žodžiu. Daug nuotykių ir po to jau apsiraminsiu ir varysim stipriai prie darbų. O jeigu norit iš karto prie darbų eiti, tai būtinai užsukite į mūsų telegramą. Jis bus linke arba komentaruose, ar ne, arba aprašyme šito video. Tai va, jeigu patiko, užmetam liuksą ir vėlgi, kaip ir kiekvieną video paminėsiu, kad darysim laivus, viskas bus tikrai liuks ir gerai, tiesiog reikia, kad turėtume didesnę bendruomenę, kad būtų žiūrovų ar ne, kad apsimokėtų daryti tos laivus, tai mano kol kas mažiausias skaičius yra, kad bent jau būtų 100 laikų ant šitų techninės analizės video, tada aš matau perspektyvą, kad galėtumėm jau daryti laivus ar ne, Londono sesiją, New Yorko sesiją ir galėčiau dar smulkiau viską ar ne pereiti ir parodyti savo mindsetą ir tiesiog parodyčiau taip pat kaip ir mūsų bendruomenė, ar ne, labiau atrodo. Tai va, bet kol kas pirmą pasiekim pirmus tikslus ir tada galėsim toliau kalbėtis. Tai va, iki.